Na, toks galima sakyti, pozityvumo etalonas ir ganėtinai keista sąjunga, Keitas Arbanas kartu su Pink, naujausias jų darbas vis dar mūsų atriegi skamba, mes pradedame pirmąją bestabdžių programos valandą ir ne šiaip su pradedame, o su viešne studijoje šiandieną pas mus, kuri laiką nematyta, dėl to ir pasilgta, moterų laisvalakis kitaip, į kurie ir šiaip įvairių smagių renginių organizatorė Jolanta Iselioninė. Labą dieną, Jolanta. Sveiki, sveiki. Mūsų pasimatymas buvo vis nukelinėjimas ir nukelinėjimas, bet galų gale mes susitikom ir smagu matyti. Man taip pat labai smagu po tokios ilgos pertraukos vėl susitikt kelyje. Aš tai turiu tokį iš karto tiesų klausimą, kaip toks aktyvus žmogus, kuris daug dirba ir daug įvairiausių dalykų daro, išgyveno savizoliaciją? Žinokit, pakankamai visai neblogai. Tos dvi savaitės prabėgo gan greit. Na, namuose prisigalvojau visokių veiklų, tuo labiau ruduo man asocijuojasi su naujų renginių startu, nauja pradžia, nors atrodo jau metai į pabaigą, bet planuoji į priekį ir tikrai tos veiklos pakanka. Tai žodžiu, buvo darbas prie kompiuterio, strateguojant, naviguojant ir dėliojant. Taip, tikrai taip. Nepailsėjot kaip žmogus. Oi, tikrai, prieš tai pailsėjau 3 savaitės. O pavyksta, čia dėl to ir tas izoliacija, nes vat, buvo tik išliekus, kur šilta, kur labai šilta, kur beveik nelyja, ar lyjo bent vieną dieną? Ne, nelyja. Greikijoje. Nu va. Retas reiškinys lietus. Išeina atsijungti? Pirmą atostogų savaitę sunki, bet jau antrą, trečią, tai tikrai jau pamiršti. Ir kaip ir puikiai žinojot, kad grįžus reikės tas tokias, nu, nevadinkim tai atostogomis, priverstinai pabūt namie, nu nori ir nenori, tai jau buvot, kaip sakoma, pasiruošus. Ne, nežinojau, nes kai išskridau, tai nebuvo. Tai taip, bet jau savo ramiai kokteilių gurkšnojant, skaitant žinias ir šast turim žinę. Taip, nu, tai teko susitaikyti, nu, taisyklės yra taisyklės, tai tas 2 savaitės kažkaip tai, bet greit prabėgo iš tikrųjų. Tai ruduo bus tas likęs ir apskritai likę metai renginių kupini, jeigu. Nes na, ta situacija tokia pakankamai, aš įsivaizduoju visiems organizatoriams, pakankamai aštri, slidi ir tokių metų ir nėra buvę, tai stresiuko irgi nemažai. Taip, visą laiką susiplanuoji ir kai sužinai likus savaitę iki renginio, kad kažkokie tai labai stiprus apribojimai arba apskritai tenka nukelti renginį nežinia kuriam laikui, tai aišku, tas nu, nerimas yra, nes tikrai dalyviai labai įsilgėtų renginių ir dabar per tą vasaros trumpos 2 mėnesius nu, labai daug intensyviai visur renginių buvo nemažai, viskas labai suspausta. Smagumas dar tas, kad na, didžioji dalis tų renginių vyksta lauke. Nu, tai yra vis dėlto tas dalykas saugesnis ir lengviau gal organizuojamas ir sunkiau uždraust, aš galvoju taip. Kol kas bent jau. Nu, kol kas, bet pirmas mūsų renginio etapas vyko gegužės 30, taip, tai buvo tikrai didelis iššūkis, nes buvo apskritai be žiūrovų renginys ir dalyvių skaičius buvo ribojamas iki 30. Žinoma, su kaukėm, išlaikant atstumą, nu tikrai buvo nemenkas iššūkis, bet dabar jau nieko naujo, tai susidorosim. Adaptavotės. Taip. Mes kalbam apie H-Douto Gravel Challenge. Taip. Ir 2 etapai jau buvo, aš turiu čia visą sąrašą dalyvių ir trečiasis, galima sakyti, jau ant dienų. Taip, trečiasis vyks jau šį savaitgalį, šeštadienį, Marijampolės autokroso trasoje, tai dalyvių skaičius tikrai įspūdingas, su laisva klase 90 dalyvių, 90x3, tai važiavimo daug. Iš karto aš noriu mūsų klausytojams pasakyti, jog ne šiaip galite čia mūsų su Jolanta klausytis, bet jeigu dar ir aktyviai klausysitės, turėsime jums 2 prizus, 2 dovanas ir vieną mes teiksime mūsų pirmo pokalbio pabaigoje, kitą antrojo pokalbio pabaigoje. Ir aš dabar žiūriu labai faina, tai yra H-Douto plovyklų tinklo kortelė, kuri jau yra įkrauta 15 eurų. Taip. Gavot iš kažkur Jolanta, ar ne? Čia. Nu, tai yra pagrindinis mūsų renginio rembėjas, draugas ir ambasadorius. Tai... Taip, aš įsivaizduoju, kadangi tai yra vis dėlto žvyro gitrasos, žmonės taip. Po tų visų ratų prosuktų, aš įsivaizduoju, kad žiūri tas automobilį, nuo kurios vietos dabar čia tai aplaut pradėt.
Taip, taip, nes iš tikrųjų paskutinis etapas, tai gavom liūties. Tai čia dar tokios šlapios purvynės. Taip, nes Marijampolės autokroso trasa pasižymi tuo, kad ten ne vien žvyras ir tikrai nemažai yra molio, tai automobiliai po tos liūties nu, tikrai buvo labai apsinešę moliu, tai ne vienas kilogramas molio buvo išplautas. Tai aš dabar ir galvoju, tai... lenktyniauti sąlygos yra kurios geresnės, kai labai saus ir daug dulkių, ar vis dėl to tada, kai jau truputį šlapia ir tos pliurzos yra? Nu, jeigu visiškai pliurza, tai nu, tikrai nėra malonu, nes nu, nepavažiuosi, nu, kaip čiožikla, bet nors ir dulka, mes vis tiek greideriuojam ir laistom trasą, kad nu, būtų komfortiškas važiavimas. Uhum. Gerai, mėly klausytai, gal mes taip ir padarom. Turime pirmą dovaną HDauto plovyklų tinklo kortelę, kuri jau yra įkrauta 15 eurų. Kaip sakoma, galėsit važiuoti net ir nelenktyniavint automobilį prieš savaitgalį pasišvarint. Jolanta turi klausimą ir aš laukiu jūsų paskambinant 24-24-22, jeigu skambinat iš mobilio prieš tai. 8-5 linija mūsų yra, žiūriu dabar, įjungta. Ar sudėtingas klausimas? Ne, pakankamai. Susijęs su skaičiais. Ir na, jeigu jau, kaip sakoma, mes kalbam apie HDauto, nu, tai matyt, kad ir klausimas bus su to susijęs. Alio? Alio? Labą dieną. Labą, kas paskambino? Deividas. Deividai, esat žmogus mėgstantis kažkur išvažiuoti kokią trasą, paspaus šiek tiek akceleratorių? Jeigu yra proga ir saugiai taip. Tai įsivaizduoja, kad irgi automobilį paskui tenka plautis? Jo, pas mane tik tai kaip visąlaik tos vadinamas. Pilkas dizelis, tai galima biški rečiau. Praktiška spalva. Jo, labai. Gerai, klausimas jums. Jolanta pasakys klausimą, mes galbūt net jeigu reikės atsakymo variantus duosim. Žiūrėsim, kaip jums seksis. Taip, taigi Deividai, sveiki. O klausimas būtų toks. HDauto plovyklų tinklas Lietuvoje turi tikrai ne vieną plovyklą. Taigi klausimas, kiek Lietuvoje HDauto yra plovyklų? Va. Oho. Čia gal pagalbos, iškaip, bandysim durti. Tai, klausykit, duosime jums tris variantus. Gerai. Gerai? 6, 16 ar 22? Aha. Nu, bandau spėti, kad 22. Valio? Nu, ką čia spėt? Čia tiksliai, aiškiai ir kaip priklauso. 22 plovyklos, tai žiūrėkit, dabar galėsit pasirinkti, kurią tik norit, kuri arčiausiai jūsų, nežinau, automobilio, namų ar darbo. Ir kortelė, kuri jau įkrauta 15 eurų jūsų. Laikį faina. Nepadėkit ragelio, gerai? Ačiū. O mes norim priminti klausytojams, jog dar vieną tokią dovaną turime, kurią įteiksime jau mūsų su Jolanta antroje pokalbio dalyje. O dabar tiesiog šiek tiek muzikos ir reklamos. Štai taip, pirmąjį dovanų komplektą mes jau įteikėme. Galiu priminti, jog antroji dovana, tai yra HDauto dovanų kortelė, kuri jau yra įkrauta 15 eurų, jūsų laukia ir tiesiog reikia sekti mūsų su Jolanta komandas, o mes tiesiog toliau kalbame apie HDauto Gravel Challenge trečiąjį etapą, du jau yra įvykę, trečiasis šį savaitgalį, tai dabar Jolanta tu papasako, kaipgi ten viskas vyks. Visi keliai veda į Marijampolę ir mes turėsime daug dalyvių. Jūs turėsite daug dalyvių. Taip, tai iš tikro šį savaitgalį visi keliai veda į Marijampolę, tai į Marijampolės autokroso trasoje vykstantį renginį. Tai yra uždara trasa, tikrai saugu, visi dalyviai važiuoja po vieną automobilį, automobilių parkas tikrai labai gausus ir įvairus. Taigi dalyviai yra skirstomi pagal varomas ašis, tai yra keturiais varomais, priekių ir galų varoma, taip pat yra atskira moterų gan gausi klasė ir sport klasė. Tai sport klasė automobiliai su lankais, žvyriniam padangom jau ruošti autosportui. O visos kitos automobiliai yra kasdieniniai. Tiesiog vienintelis reikalavimas, dalyviai visi važiuoja su šalmais. Taip, su šalmais ir nu, techniškai tvarkingi automobiliai. Jeigu taip pasižiūrėjus dalyvių sąrašą pagal klases, tai natūralu, jog keturių varančių ratų grupėje daugiausiai yra su baro automobiliu. Aš dabar žiūriu, praktiškai visi. Audi vienas yra ir tai yra ta dominuojanti markė eilę metų.
Taip, kadangi jau nuo 2007 metų Subaru klubas organizuoja autokroso trasoje varžybas, tai tikrai per daugelį metų susiformavo natūraliai, kad tie renginiai buvo pradžioje tik vien Subaru vairuotojams, o dabar mes labai laukiam, kviečiam ir turim didelį svečių būrį. Tai džiaugiamės kiekvieną renginį, sulaukia vis daugiau dalyvių. Uhum. Galų varomų labai gausi klasė. Ir galų varomi automobiliai yra vokiški, įskyrus vieną. Irgi natūralu, irgi taip matyt, kad turi būti. O kas yra, arba kas patenka į laisvą klasę, nes čia dalyvių yra, pažiūrėjau, 29 žiūriu net. Taip, tai laisva klasė tai yra papildomi važiavimai jau neįskaitai. Tiesiog gerai praleist laiką. Taip, taip, kadangi pagrindiniai skaitiniai važiavimai, tai yra kiekvienas dalyvis gauna 3 važiavimus skaitinius važiuoja laikui, vienas važiavimas susideda iš 3 įveikimo ratų. Taip. Ir imamas rezultatas 2 geriausių ratų įveikimo. Nu, tu. Ir, o jau laisva klasė, tai lygiai taip pat, kiekvienas dalyvis gauna po 3 važiavimus, po 3 ratus, bet tai yra papildomi važiavimai neįskaita, jau fofan. Bet tai žmonėms patinka, nes dalyviai, kaip sako, dalyvių skaičius patys už save kalba ir netgi turime svečių iš užsienio. Taip, taip. Turim iš Lenkijos 5 dalyvius, kadangi karantino jau nėra apribojimų Lenkijai, tai jiem nėra toli iki Marijampolės, turėsim net 5 svečius iš Lenkijos. Tai vadinasi, jeigu aš gerai supratau, jeigu neturi sportinių ambicijų, bet tiesiog norėtum saugiai išbandyti savo jėgas, savo automobilio galimybės trasoje, tai HDO Auto Gravel Challenge gali būti skirtas tau ir tu gali važiuoti laisvoj klasėje. Taip, tikrai, ir laisvoj, ir įskaitiniai klasėj, tai iš tikro dalyviai labai dažnai atvažiuoja tiesiog įsibandyti, nes, nu, mieste ar kažkur tai kaimo kelyje, nu, tu nepavažiuosi. Gali būti labai trumpas bandymas. Taip, iki pirmo griovio ar pirmos baudos, o tai yra uždara, profesionali, šita autokroso trasa, visi dalyviai važiuoja saugiai po vieną, tas trasos kelias yra tikrai platus iki atitvarų ir tikrai yra kur paspausti, tai nesiveikimo laikai, nu, tikrai būna įspūdingi. Jeigu kalbant apie sport klasę, čia yra tie greičiausi važiuotojai, tikrai sportiniai ar ne automobiliai su lankais, su visais sertifikatais, tai čia jau jie duoda vaizdų. Taip, tai įdomiausia iš tikro, kai jau važiuoja sport klasė, nu aišku, vadai irgi duoda vaizdų, nes irgi Subaru ir tas garsas įspūdingas ir tikrai, nu, 4 varomais įspūdingai važiuoja. Bet važiuoja neką prasčiau ir galų varomo. Tu aš turėjau paklausti, ar tarp nuo sport klasės iki visų kitų tas atotrukis, jis yra taip ženkliai pastebimas, ar reikia tik sekundę skaičiuoti? Žinokit, nėra labai didelio atotrukio, nes, nu, pakankamai šita yra daug posūkių ir trasa nėra labai ilga, nėra taip, kad tiesiojant tiesiosios, aišku, būtų atotrukis, nes yra kur įsibėgėt, o čia nėra kur įsibėgėt. Trečiasis etapas bus paskutinis, ar ne? Pagal planą buvo numatyta 4 etapai, bet viskas vėlgi, tas gražus klaustukas šviečiasi. Taip, gražus klaustukas ne vien dėl to, kas čia mūsų laukia toliau dėl tų visų pandemijos reikalų, bet ir dėl oro, nes trasa yra molis ir žvyras, tai jeigu labai lyja, tai tiesiog nepravažiuojama. Bet jeigu ateis ankstyva žiema, tai bus labai gerai. Taip. Ir aš įsivaizduoju, kad visi dalyviai yra pasilgę ledo, to taip, tikro taip. Šalčio ir tos tikros dvasios, aš manau, subarysi tai to labiau. Taip, tai visą laiką. Jo, jau esam turėję šitą kažkuriais metais tokį etapą žiemą, tai tikrai labai smagu su jau žieminėm padangom, nu... Yra kur paslidinėti, tai tikrai. Reikia laikyti tada kumščius. Neturėjom vienos žiemos, nu gal šį kartą bus. Gal pasiseks. Yra dar vienas būdas patirti adrenaliną. Kaip ir sakėm, galima dalyvauti vienoje kitoje klasėje, galima važiuoti laisvoje klasėje, jeigu esat sportininkas, važiuoja sport klasėje, bet eilinis mirtingasis gali sėdėti šalia sportiniame automobilyje ir, nu, aš įsivaizduoju, emocijų viražai būna kuo įvairiausia.
Taip, tai tikrai, vieninteliai sport klasiai, kadangi tai yra sertifikuoti su saugos lankais automobiliai, tai tik sport klasės dalyvis gali vežtis keleivį ir mes norim vieną klausytoją pasikviesti kartu pravažiuoti. Taigi sport klasės važiavimai bus po pietų, taigi jeigu turit planą atvykt pasižiūrėt į Marijampolę, tai mes jums suteiksim galimybę pravažiuoti su sportiniu automobiliu. Aš dabar galvoju, ką sako žmonės po to? Nu ką prieš tai, tai aš dar įsivaizduoju. Bet kas, kokia transformacija vyksta, kai lenktynininkas praveža? Sunku pasakyti, aš pati pagal savo įspūdžius, tai aišku, adrenalino belenkiek, nes galiu pasakyti, baisiau yra sėdėti šalia, negu pats vairuoji. Tu, kai pats vairuoji, tu atrodo... Ir labiau, kad yra matyti nepažįstamas žmogus, tu jo nepažįsti, tu nežinai. Ne dėl to, kad nepažįstamas... Lekia kaip velnės. Tu, kai vairuoji, tu supranti, kad tu kontroliuoji situaciją, o tu nežinai čianais. Tu matai posūkį, nežinai, kas už jo bus, ir automobilis šalia atitvaro važiuoja, ir nu... Nežinai. Ar yra buvę atveju, kai tas žmogus, keleivis, prašo sustoti ir sako jam kana, ar ne. Kenčia iki galo vis dėlto? Ne, nėra. Dažniausiai būna prašo, galima dar. Vis dėlto vyksta persilaužimo momentas ir tu pradedi jausti ne, malonumą ir pasitikėti to piloto. Taip, tai iš tikrųjų ir pamatai, kad tikrai yra įdomu ir tikrai, jeigu turi automobilį, tai tikrai verta išbandyti, nes, kaip ir minėjau, dalyvauti gali tokiose varžybose absoliučiai visi, tai reikia turėti tvarkingą automobilį. O dabar grįžtant dėl to adrenalininio iššūkio, ar ne, išdrįsti sudalyvauti, ar čia, pasėdėti keleivio kėdėjai. Taip. Tai kaip tai vyksta? Kaip tai vyksta? Tiesiog mes galim... Reikia turėti 18 metų, matyt? Taip, kad 18 metų ir tiesiog, kad būtų noras atvažiuoti su draugais, pasižiūrėti renginio į Marijampolę šį šeštadienį. O jau tikslų laiką aš tada pasakyčiau, kuriuo laiku tada susisiektų, tai turbūt belieka tik prisiskambinti tam laimigajam, tai žiūrėkit, labai norėtų. Paprasta, mėly klausytojai, jeigu rugsėjo 26-ąją arba šį šeštadienį jūs planuojate važiuoti į Marijampolę, arba dabar ką tik sugalvot, kad norit važiuoti į Marijampolę ir stebėti H2 Auto Gravel Challenge 3-ąjį etapą, tai tokio kaip bonusiuką mes siūlom jums pasidėti šalia... tikro lenktynininko, tikrame sportiniame automobiliu ir patirti tą, nu, nežinau, kur dar tokį dalyką gausit, bet čia legaliai, saugiai ir matyt, kad galėsit prieš draugus ir kolegas girti. Studijos numeris yra 242-242, jeigu skanate iš mobilio prieš tai 85, tai vienintelis reikalavimas matyt, kad tiesiog važiuoti į Marijampolį ir turėti šį savaitgalį nesuplanuotą, ne paskirti grybavimams ar ten, nežinau, kažkokiems giminių lankymams. Tai linija mūsų yra įjungta, o kol laukiame skambučio, Jolanta, aš taip įsivaizduoju, kad čia visa registracija yra baigta. Klausti ir prašytis dar į kažkokią klasę, tai jau nelabai. Jo, registracija yra sustabdyta ir tikrai dalyvių skaičius yra tikrai spūdingas. Renginio pradžia yra 8 ryto ir pabaiga 8 vakaro, jau sutemus. Tai visa diena suplanuota ir jau šiam etapui tikrai nelabai bus galimybės, bet mes tikrai turėsim ką pasiūlyti, nes jau spalio 13 suplanuotas Vilniuje simuliatorių akademijų renginys. Ten nereikia automobilio. Čia dar saugiau, čia jau saugiau čia nebūna. Saugiau negali būti. Ateini, atsisėdi, vairas, pedalai, bėgiai ir ekranas ir gazuoja. O kaip reikalai su moterų laisvalaikiu, nes nu, šiaip tai čia tavo arkliukas ir aš net nežinau, kiek esi tu renginių suorganizavus būtent damoms. Tai damoms tikrai buvo iki karantino tų renginių nemažai. Po karantino buvo Palangoj 108 km moterų iššūkis su Sonax per 1000 km varžybas. Tai... Tikrai buvo įspūdingas renginys, daug ekipažų, o dabar nu, viskas priklausys, nu, kas čia bus su tais renginiais, nes jau kelsimės į vidaus patalpas, į kartodromus ir simuliatorių akademiją. Gerai, su
tuo lenktyniu automobiliu mes prisibaigsim galbūt vėliau, reikia tiesėti anksčiau duotus pažadus. Dar viena HD Auto dovanų kortelė, įkrauta jau 15 eurų, atiteks tam, arba tai mūsų klausytė, kuri prisiskambins čia ir dabar. Ir dar vieną tokį paprastutėlį klausimą mes su Jolanta turim paruošę, tai bus tikrai nesudėtinga, linija mūsų yra jungta, jeigu skambinate iš mobilio prieš tai 85, tuomet 24 222. Aš pažiūriu, čia viskas tvarkoje, taip, viskas tvarkoje, linija veikia, galėsit švariai nusiplauti automobilį, išnaudoti pinigėlius ir bus švarus ir gražus. Taip, kažką turime. Alo. Alo. Alo, kas paskambino? Tomas paskambino. Tomai, jaučiu, kad vat, esat tas žmogus, kur karts nuo karto to adrenalino paragaujat. Nu, mėgstu. Yra poreikis. Poreikis be abejo, aš manau, kad kiekvienam normaliam žmogui yra to jausmo poreikis. O kaip yra su poreikiu automobilį nusiplauti? Čia daugiau pareiga, nežinau, preciziškumas, įpratimas? Čia, kaip čia anglų sako, must have. Tai va čia va tas va, iš tos must serijos. Tai žiūrėkit, tai tikrai, kaip sakoma, ir kortelė bus mastuoj dovanota jums, jeigu atsakysite paprastą klausimą. Pasiruošęs? Nu, bandom. Nu, mes esam iš Vilniaus, jūs iš Vilniaus, HD Auto turi plovyklų tinklą visoje Lietuvoje. O kiek plovyklų yra Vilniuje? Oh. Ar būsit tvyras ir spėsit, ar reikės pagalbos? Gal žinote, ką būsiu vyras, bet spėsiu pagalbą, kažkaip tai taip vis prašvizdavo pro akis, bet neužvažiuodavo. Tai va tai... Bus proga tikrai apsilankyti ir dabar jau žinosiu. Tai čia, kai Tomai, aš jums tada duosiu variantus kaip patį paprasčiausią PIN kodą. 1, 2, 3, 4. Aha. Nelabai palengvėjo, bet, nu, gerai, tarkim 4. Nu taip, visiškai teisingai, 4 plovyklos yra Vilniuje, o ant visos Lietuvos yra 22, čia kad atsimintumėt ir žinotumėt. Tai kortelė jūsų su 15 eurų jau įkrova keliauja. Jums tiesiai... Super. Lauksim atkeliaujant svečiuose. Ačiū labai. Iki. Nu, aš manau, Jolanta, kad mes padarėm beveik viską šiandien šią valandą. Tai dar kartą primenam, kasgi laukia šį šeštadienį visų tų, kur šiek tiek yra benzino kraujyje. Tai šį šeštadienį visų laukiame Marijampolės autokroso trasoje. Nuo 8 ryto vyks varžybos HD Auto Gravel Challenge trečias etapas. Tai Marijampolės autokroso trasa Gėlyno 26. Žiūrovams yra nemokamai visą taip. Tai. Pasimkit gerus fotoaparatus, gražiai apsirenkit. Šašlykinė, draugų taip, kompanija. Taip, nes žada oras. Fantastiškus taip, orus iš tikrųjų. Taip. Tai manau, kad bus labai faina. Ačiū, Lanta, kad atkeliavai. Ačiū ir iki. Iki.